Okay, first I want to congratulate to Žalgiris for the win. So today, how we saw, we have a very good offensive game. We control the offense, we did 6 turnovers, we scored 90 points, but this is not enough. Because when you receive 100 points and when they over rebound us, they have more 6 rebounds. They took on us 10 offensive boards, and after this it's very hard to play, and we didn't follow some game plan with this with Lavrinovic and with brothers Lavrinovic on these pop situations, and was a lot of miscommunications in defense, unnecessary help in rotation, and happened what happened. We received 100 points. You had a lot of problems in defense, but Kashirov played just 19 minutes. Yeah, but different was the point, because most of the time they play pick and pop, and we covered this, and that was the point. What can you say about a new player of your team? Still it's early to say, but I think he will catch the shape, and this is just first game for him, so I think he will be okay. What's happened with Keaton Rita in first quarter, 0 points? Yeah, first photo, he looks like that he don't feel the game, and after this he got into the game, and sometimes, you know, with the shooters you need to be patient, because sometimes for shooters balls falls, sometimes don't falls, but we need to be like coaches, probably patient. Na, pirmiausia, tai noriu pasveikinti Dzūkijos komandą ir trenerius, todėl, kad rungtynės tikrai buvo sunkios. Toksai skirtumas atrodo saugus, tačiau rungtynės tikrai buvo nelengvos ir jie kvepavo mums į nugarą visas rungtynės. Buvom kelis kartus paslydę, bet po taimautų per didžiąją pertrauką pakoregavom savo žaidimą ir aš labai džiaugiuosi, kad žaidėjai reaguoja į pastabas ir įvykdo. Taip, kad per daug džiaugtis nėra ko, kadangi mes dar tik tai kelyje esam. Nėra žaidėjus pagyriau, bet pasakiau, kad čia yra dar tik tai kelio pradžia ir kad mes geram kelyje esam. O kaip čia toliau vystysis reikalai, tai kaip sakoma, laikas parodys. Ado, netik tai atrodo, kad ne Lorenzo užkamšė, bet Žanas visus suspės šiandien. Keturiose pozicijose turbūt žaidžia. Nu, šitą žaidėją aš neblogai pažįstu ir aš maždaug žinau jo tą reiškia mentalitetą krepšininko. Jisai, manau, kad gali žaisti žaidėjų. Jis yra, turi savo, kaip sakoma, pranašumų šitoj pozicijoje. Ir Lorenzo šiandieną patyrė traumą. Ir aš nenorėjau jo damušti iki galo, kabutėse damušti. Todėl didesnis krūvis liko Žaniui teko. Kito žaidėjo tokio aš kaip ir nematau mūsų komandoje, kuris galėtų, reiškia, žaidinėti. Pervės kamuolį taip, mes turim kas. Taip. Na, reikia laiko. Reikia laiko man ir reikia laiko Taroliui ir reikia laiko visiems. Aš noriu, kaip sakoma, kad aš jau pasikartosiu jau turbūt. Aš noriu, kad žaistų bent 10 krepšininkų. Nes agresyvumas, krenta agresyvumas ir krenta greitis. Jeigu mes žaisim, žinot, su vyresnio amžiaus krepšininkais ilgą laiką, tai nieko gero nelauk. Treneri, bet šiandien toks pergalės scenarijus buvo truputėlį netikėtas dėl to, kad įspūdis toks, kad jūs turėjot pranašumo ūgio visose pozicijose iš esmės, bet laimėjot metydami tritaškius. Kažkaip žaidėjai ne pagal planą elgėsi, ar tiesiog krito visiškai nebandė stabdyti? Matot, viskas yra surišta. Jeigu tu žaidi didelį, jiems maži būna laisvi. Jeigu tu žaidi dien mažų, tada atsilaisvina didelį, jeigu viską teisingai darai. Jeigu varžovas, reiškia, gaudo tavo mažiukus ant perimetro, tada atsiranda laisvų po krepšių. O ir atvirkščiai, taip, kad čia ir yra tas žaidimas inside, outside. Bet iš principo, pavyzdžiui, Žanis Peineris, ten tritaškių statistika yra 5-6, tritaškių 1-5. Broliai, aišku, šiandien labai gerai pataikė, bet mes pabūdėjau matėm tos kelis epizodus, kada varžovai neturi absoliučiai jokių šansų apsiginti 1-1, kai kas nors iš brolių gauna kamuolį po krepšių, bet labai buvo mažai bandymo į duoti tą kamuolį ir žaisti. Na, turbūt ne visai norėčiau neįsižeiskyti, ne visai noriu sutikti. Bandymai buvo, bet mes stengiamės žaisti judesį, mes nežaidžiam to statinio krepšinio, kur atsivarė ir padavė ant laupostų ir tenais tas žaidėjas laužė. Mes viskas stengiamės padaryti iš eigos, taip kad manau, kad tą balansą mes išlaikėm. Antras rungtynės labai žaidžia, bet taip pat antras rungtynės labai daug praleidžia, ką galėtume pasakyti apie gynybą.
Na, aš ne pirmą kartą tokį klausimą girdžiu ir mano kolegos, irgi mes dažnai su treneriais apie tai išnekamės. Tai dabar įsivaizduokite, jeigu mes daug įmestume, o mažai praleistume, tai mes laimėtume kiekvienas rungtynės po 40 taškų. Nerealu. Reiškia, jeigu tu žaidi greitą krepšinį, jeigu tu žaidi puolimą, nori, nenori, tau įmeta. Na, čia galima filosofuoti nuo ryto iki vakaro, čia be reikalo aš įsileidau iš tą pokalbį. Taigi mes negalim nugalėti 40 taškų. Kažkur tu laimi krepšinį, kažkur tu pralaimi. Na, čia taip yra. Tai žinau, kad mes su treneriais daug tą diskutuojam ir treneriai pyksta, kai gauna šitą klausimą. Ar prieš rinką nebuvo planą kažkokį sukūrę, nes jis tris kėlis praktiškai tuščias buvo? Nu, taip, taip. Mes turėjom specialią gynybą jam. Turėjom. Aišku, čia ir didelis nuopelnas ir individualių pastangų žaidėjų, čia be abejo. Ir šiandien vis dėlto atrodė, kad pasitikit labiau tais vyresniais žaidėjais. Čia tokia, kaip čia, apšilimo pradžia tokia. Nu, toks bet jūs dar įspūdis, kad kaip truputėlį sunkiau, tas mes tokia senoji gvardija kyla į mūšį. Na, tai turbūt natūralu, kad treneris, kiekvienas treneris užbaigia rungtynę su savo stipriausiais žaidėjais, jisai stengiasi juos išlaikyti, reiškia, šviežius ir išlaikyti be baudų. Tai manau, kad tai yra visiškai logiška, tačiau jeigu pastebėjote, ir Lukas Aukštikalnis žaidė ketvirtajame kelinyje, taip kad... Manau, kad tai yra talentingas žaidėjas. Jam reikia dabar, mes kalbėjom Rubinė, aš jam pasakiau tiesiai šviesiai, jam reikia mokytis. Bet jis yra talentingas žaidėjas, jisai labai stengiasi treniruotėse. Jisai reaguoja kiekvieną pastabą ir stengiasi nekartotų pačių klaidų, o čia yra labai geras brožas žaidėjas. Taip kad, jeigu jisai išeina į aikštelę ir mane pagadina nieko, o dar atneša naudos, kodėl man jo nepasitikėti. O kad gale rungtynių žaidžia, reiškia, labiausiai patyrę žaidėjai, tai manau, tai yra visiškai suprantama. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.